Vos tik saulutė patekėjo, žiogas pievon atskubėjo, savo dainų jis didžiavus. Bet jo dainuose ne koks margis, žiogų šauta nepastaros. Kai sniegas kai žiema atplamsavo, žiogui ne tas rūpi didelis baltinys arba namai. Namuose jis galėtų groti visada, kiek panorėtų. Bet skruzdėlė sako, na, aš groju, tai tu gali pašaukti. Skruzdėlė taip ir pamanė, kad gerą mintį sako žiogas ir savo patikimais valsčiais. Kai pasitikima žiogą patarė, taip ir pašoko, kaip darė. Na, skaityk toliau, labai gražiai skaitai. Kita. Vėžys, lydeka ir žąsis. Gyveno 3 bičiuliai. Norėjo pavėžėti šį dviratį, bet užsirišę taip stūmė, kad nepastumė nei iki galo. Nemanydamas vėžys prabilo. Jūs, mano bičiuliai, galit man padėti čia, sutiko. Lydeka tempė į vandenį, žiogas į kairę, žąsis kyla aukštyn. Niekas šiandien nepadės ir galop, pamąstė vėžys ir atsisveikina su kitais gyvatėmis, nuėjo miškan. Ir dar vieną. Kaip grote grotėja. Vėžys buvo gaidės. Gyveno 3 bičiuliai - beždžionė, ožys, asilas ir laukys. Laukys gerata, asilas smuiku, o ožys pratinai, gerata irgi. Palaukit, bičiuliai, dar nesuspėjot. Kaip groti, kaip atsisėsti, tada ir neužmoksit nei girt, nei bokst. Nes kvorkakinas būna kitoks, nei jūs blogai atsisėdote ar grojate savo patikimais bičiuliais. Visi pažino laukys, beždžionį, asilui ir ožiui tarė. Juk visi turime po kailį ir gyvename Zuikiaus sode. Tai turbūt ir galime. Ne, mes miškuose gyvename. Nors beždžionių miškuose kaip mat nebūna. Plakšdutė, gerai paukštis, jinai viską žino apie mus, kai mes norime, kaip nenorime sugroti kvartetą. Nu, pabandome, kaip bus, taip galėsim groti, pamąstė laukys ir visi paprašė gražiausios plakšdutės. Jinai atsakė, jūs atsigulkit, tada pasidėkit instrumentus ir tik tada galėsite groti. Ir suširenus taip, plakšdutė nuskrido. Visi pamanė, kad labai gerai, tokia mintis tiko.
ir bet kvartetas tik dar labiau bjauriau skambėjo. Labai gražu, šaunuolė.